Tai prieš Panevėžį aš tikrai pasistengiau palsėti ir jutausi daug labiau palsėjęs. Ir gal net ir repeticijoje tai matėsi, nes aš šiek tiek daugiau pokštavau negu įprasta, nes dažniausiai mėgstu disciplinuotą repeticijų darbą. Puikiai, puikiai repeticija. Geroje nuotaikoje, akustika gera, garsas geras, viskas tvarkoj. Jau dabar žinom, kas bus maždaug, bet tiesiog, kadangi Kaune buvo tokios daugiau nežinomybės, tai pirmą kartą ir taip viskas, kada valgyti, kada šukuotis, kaip garsa, kaip ten mes jausimės tokioj scenoje pirmą kartą apvaliojusi. Tai vat buvo daugiau tiesiog įtampos tokios dėl visų tokių dalykų būtinių, sakyčiau. O dabar šiek tiek aišku laisviau, nes jau žinom, ko tikėti. Žinai, kai visi pro, visi žino, kas ką daro, visi žino savo vietas, visi žino savo nuotaikas, nuotaika bendra gera, visi dėl bendro tikslo. Turiu dabar taip, kad jau pamatinti, kad tai nešit stogą ir sido arenai? Visą laiką nunešim stogą ir sido arenai, ir nesido arenai. Bet čia tai tikrai sido arenai nešim stogą. Nu, bent jau pasistengsim. Scenoje kažkaip net ir fiziškai matėsi, kad daugiau energijos reikia ir prakaito daugiau išlėjau. Nors galutiniam rezultate, tai ir Kaune buvo labai puikiai, ir čia Panevėžyje buvo labai puikiai. Tai gal daugiau kažkaip darbo įdėjau būtent šį vakarą čia sido arenoje.